sveikatos konferencija. Tarptautinė neįgaliųjų diena. Kelionių foto paroda. Bravo mokiniai. Kalėdų eglės įžiebimas. Jubiliejinis labdaros koncertas. Sveiki, gerbiami televizijos žiūrovai. Su jumis sveikinasi informacinė laida Savaitė. Pirmasis šios dienos reportažas apie gruodžio 2 dieną Jonavos rajono savivaldybėje vykusią sveikatos konferenciją. Bendruomenės įtraukimas į sveikatos stiprinimo procesą nuo ligų gydymo link ligų prevencijos. Į Jonavos rajono savivaldybės ir Lietuvos sporto universiteto organizuoto konferenciją susirinko sveikatos specialistai, pedagogai, tie, kuriems svarbu rūpintis savo ir kitų sveikata. Konferenciją pradėjo rajono meras Mindaugas Sinkevičius. Asmeniškai esu įsitikinęs, kad jinai reikalinga ir būtina, kad pašnekesių, diskusijų ir įvairių formų, pokalbių apie sveikatą jų reikia ir reiks. Nedažnai ir linkime įvairiuose atostose, įvairiuose sveikinimuose sveikatos. O dažnai linkėdami kartais turbūt turim per mažai žinojimo, o kaipgi tą sveikatą arba sveiką gyvenseną arba tą gerąją sveikatą turėti, kaip ją pasiekti, kokiais veiksmais, kokiais poelgiais. Natūralu, kad gyvenime kiekvienas išgyvenam įvairiausių stresinių situacijų, įtampų. Nepaslaptis, kad tokius jausmus, stresą, įtampą išgyvena nuolat vadovai, tame tarpe ir aš. Šiuolaikinės technologijos, išmanieji telefonai, įvairūs planšetiniai kompiuteriai prisaisto tave, kad tu galėtum būti pasiekiamas 24 valandas per parą ir 7 dienas per savaitę. Todėl tu nuolat sudėtingai atsieji savo laisvalaikį nuo darbo. Ir matyt, kad tai turi tam tikrą poveikį ir mentaliniai sveikatai, ir fiziniai sveikatai. Dėl to matyt, kad reikia gilintis, kaip galėtume kiekvienas pasiekti savotišką harmoniją su savo organizmu, su savo protinė, su savo protu. Ir aš labai tikiuosi, kad šiandien mes kai kuriuos teisingus pamokymus parsinešime namus. Ir tuo pačiu šiandien tie, kurie dalyvauja šitoje konferencijoje, priskaičiuota virš 100 žmonių, kad jie, jeigu išgirs šiandien kažką naudingo, galės tą pačią žinią perduoti savo vaikam, savo anūkam, savo kaimynam, savo draugiam ir pažįstamiem. Ir galbūt tai turės bent kažkokią mažą ir teigiamą, teisingą ir teigiamą poveikį kiekvieno iš mūsų sveikatai. Tai jeigu bent kažkiek ši konferencija pasitarnaus mūsų visų sveikatai, tai šios konferencijos tikslas bus pasiektas. Dar kartelį labai dėkodamas noriu visų dalyvių vardu pasakyti nuoširdų ačiū gerbiamam rektoriui, ponui Skurvidui, gerbiamam treneriui Valdui Gerastui ir Agnei Zuokieniai, kuri turbūt yra pakeliui į mūsų konferenciją, už galimybę atvykti čia. Ir aišku, nepaminėjau, bet čia jau nesvečias, o savo žmogus šitoj konferencijoje Aldona Baltinė, mūsų įstaigos vadovė, kuri taip pat pristatys situaciją, kuri ir specifika mūsų rajono. Tai visiems linkiu gražios konferencijos. Ir šiandien linkiu sužinojimo arba bent daugiau informacijos, kaip tos sveikatos semtis ir iš kur jinai galėtų surasti. Pranešimą Jonavos rajono savivaldybės 2014 metų visuomenės sveikatos rėmimo specialiosios programos lėšos ir priemonės sveikesniai bendruomeniai skaitė viešosios įstaigos Jonavos ligoninės direktorė, Jonavos rajono savivaldybės bendruomenės sveikatos tarybos pirmininkė Aldona Balutienė. Norėčiau paviešinti planą, kurį mes mums susidarė ir kaip priemonės tas vykdėme. Iš viso buvo planuota 14 metam 200 000 litų, be jų buvo iš 13 metų likuti 75 929 litai. Viso programos buvo skirta 276 329 litai. Pirma priemonė, kurią mes vykdėme, tai krūties vėžio profilaktinė programa. Medicinės įrangos įsigijimas, mamografo įsigijimas, kuris šiuo metu jau yra nupirktas ir keliauja į Jonavos ligoninę, tai 188 000 litų. Kodėl buvo pasirinkta vienbalsiai šita programa? Todėl, kad Jonavos rajono moterys gana negausiai dalyvauja profilaktinėje programoje ir kada Respublikoje yra apie 40%, 50% amžiaus grupė, kuri tikrinasi,
dėl šio vėžio, tai Jonavoje tai svyruoja kaimo vietovėje 6–10%, miesto vietovėje 30–35%. Tai manome, kad mamografo įsigijimas tikrai pagerins profilaktiką ir moterų sergančių ar priešvėžiniais susirgimais išaiškinsime daugiau. Antra priemonė buvo traumatizmo profilaktika. Tai moksleivių mokymas plaukti, taip trumpiau sakant. Šiai programai buvo skirta 30 000 litų. Už priemonės įgyvendinimą buvo atsakinga Jonavos rajono kūno kultūros ir sporto centras. Iš viso šiai dienai buvo mokomi plaukti 4029 moksleiviai. Iš jų su stuburo patologija 658. Kodėl akcentavom šitą temą? Todėl, kad paėmus medicinos įstaigų ataskaitas, matome, kad vaikų su stuburo susirgimais Jonavos rajone yra gana daug. Ir manom, kad plaukimas nors kažkokią dalelę, tai turės vis tiek įtakos, kad sveikata vaikučių šitų pagerės. Šita programa yra testinė, jinai jau yra keli metai ir rezultatus pamatysime mes už kelių metų, kai vaikai bus suaugę ir matysim, kad atsitiesė, sveiki pasidarė ir nesulinkę ir neiškrypusiais stuburais. Trečia tema tai buvo priklausomybė nuo alkoholio mažinimas Jonavos rajono socialinės rizikos šeimose. Tai psichosocialinės pagalbos, kodavimo, reabilitacijos paslaugų teikimas, transporto išlaidų švietimas. Viso buvo skirta 6 000 litų. Lietuvos sporto universiteto rektorius profesorius habilituotas daktaras Albertas Kurvidas savo pranešime kalbėjo, kaip fizinis aktyvumas gali pagerinti mūsų protinę sveikatą, mūsų mąstymą bei savęs valdymą. Protinė sveikata susideda, reikia suprasti, iš 3 pagrindinių komponentų, iš darbinės atminties. Mums reikia turėti darbinę atmintį, reikia atsimins. Jeigu jungiam lygintuvą, reikia atsiminti, reikia išjungti. Nes be darbinės atminties būtų sudėtinga ką nors daryti. Antras labai svarbus komponentas yra protinės sveikatos gebėjimas koncentruotis dėmesį į, pavyzdžiui, tai, kad aš šneku arba į bet ką, į bet kokį objektą, bet slopinant, turint tokią savybę, slopinant pagundas, nes gyvenime pagundų yra labai daug. Mokslininkai jau seniai pastebėjo ir dabartiniu metu vienareikšmiškai įrodė, kad fiziniai pratimai atliekami ar lėtas pasivaikščiojimas, ar važiavimas dviračiu, ar sportiniai žaidimai labai gerai treniruoja, taip vadint, savęs reguliavimo funkciją, parašyta viršui, executive function, ir ypač gerai reguliuoja savęs slopinimo nuo nereikalingų pagundų funkciją. Tai yra nauja labai įdomi tyrimo linija. Tiesa, 60 metais praeitam šimtmetį Harvardo universitete mokslininkai, aš tai parodysiu mažą tokį filmuką, jeigu veiks, yra mokslininkai 60 metais atliko tyrimus su vaikučiais, kuriems buvo 4 metukai. Vaikučius atsivedė į laboratoriją ir vaikučiams ant stalo padėjo po zefyrą labai skanų 4-mečiams ir paprašė, jeigu jūs nesuvalgysit zefyro, tai po 10 minučių gausit 2-gubai daugiau zefyro. Zefyras yra pagunda ir tie vaikučiai 4-mečiai paskui buvo ištirti praėjus 40–50 metų ir vėliau papasakosiu apie tai, juos stebėjo visą gyvenimą. Iš 100 vaikučių tik tai 5 nesuvalgė zefyro, o tie, kurie nesuvalgė zefyro, gyvenime buvo labai sėkmingi. Pranešimus taip pat skaitė legendinis krepšinio treneris Vladas Garastas bei projekto Nedelsk iniciatorė Agnė Zokienė. Gruodžio 3 minima Tarptautinė neįgaliųjų žmonių diena. Šią dieną organizuojami renginiai skirti atkreipti dėmesį į pagalbą neįgaliesiems. Sutrikusio intelekto žmonių bendrija Jonavos Viltis savo nariams surengė šventinę popietę. 1983 metais buvo pradėta aktyviai supažindinti plačiąją visuomenę su neįgaliųjų žmonių problemomis ir kovoti už tai, kad tokiems žmonėms būtų suteiktos vienodos teisės, kad jiems būtų sudarytos sąlygos pritarti visuomenėje. 1992 metų pabaigoje Jungtinių tautų organizacija paskelbė gruodžio 3 Tarptautinę neįgaliųjų žmonių dieną. Žmonės su negale gali išreikšti save įvairiuose srityse. Žmonės dirba, bendrauja, dainuoja, nuoširdžiai linksminasi. Sutrikusio intelekto žmonių globos bendrijos Jonavos Viltis tarybos pirmininkė vadovė Olga Traskauskienė šią dieną surengė šventę, kad visi susitiktų, pabendrautų ir pasilinksmintų. Šventė vyko Jonavos suaugusiųjų švietimo centre. Visas pasaulis mini šiandien
Tarptautinį neįgaliųjų žmonių dieną. Ir tą progą mes susibūrėm visi kartu, kad jūs tikrai pajaustumėt, kad yra mūsų diena, kad yra mūsų šventė ir mes labai norim, kad jūs galėtumėte atsipalaiduoti, kad jums būtų linksma. Bendrijoje Viltis sudaro 53 asocijuoti nariai iš įvairių šalies rajonų ir miestų. Jį vienyje daugiau nei 11 000 narių, sutrikusios raidos vaikų, jaunuolių ir suaugusių, jų šeimos narių bei globėjų ir specialistų. Bendrijos Viltis atstovauja sutrikusio intelekto žmonių ir jų šeimų interesams bei gina jų teises. Bendradarbiauja su visoje šalyje veikiančiomis sutrikusio intelekto žmonėms skirtomis tarnybomis, kurios buvo įkurtos organizacijos iniciatyva, vietos savivaldybėmis, mokslo sveikatos priežiūros, socialinių paslaugų įstaigomis, su kitomis nevyriausybinėmis organizacijomis, yra tarptautinių organizacijų tikroji narė. Jonavos krašto muziejaus dailės skyriuje atidaryta menininkės Saulės Želnytės ir jaunimo keliautojų klubo vedlys kelionių fotografijų paroda Jaunimas keliaujantis po Saulę Lietuvos. Fotoparoda skirta keliautojų prisiminimams, dailininkės nuotraukose įamžintos keliautojų nuotaikos. Iš nuotraukų žvelgiančios jaunimo akis tiesiog spinduliuoja, o jų širdis dega užsispyrimu, didžiuliu noru pažinti kažką naujo. Pasak dailininkės Saulės Želnytės, šios nuotraukos gavosi tarsi paveikslai, iš kurių galima daryti didesnius kūrinius. Ši paroda tai yra jaunų keliautojų nuotaikų, jų pastebėtų akimirkų, toks įamžinimas. Žodžiu, aš tai bandžiau perteikti tarsi žiūrėdama per jų prizmę, bet aišku, žiūrėdama savo akimis, kaip dailininkės akimis, kaip tapytojos akimis. Tai tarsi tokie būtų maži eskizai, kurie virto dabar paveikslais. Iš tikrųjų, tai aš juos kaip fotografuoju, tai fotografuoju tarsi darydama eskizą. Žiūriu ir matau tarsi mažus tokius paveikslus, o paskui, kai šitos nuotraukos pasidarė tokios šiek tiek didesnės nei per objektyvą žiūrint, tai mes taip su vidu žiūrim, kad čia jau gaunasi kaip ir paveikslai, iš jų galima toliau kurti ir dar didesnius kūrinius. Tai nuotraukos, jūs turbūt žinot, kad yra šviesos piešinys. Tai, žodžiu, be saulės šitie kūriniai neįmanomi, be šviesos neįmanomi, todėl ir paroda vadinasi Keliaujantis po Saulę Lietuvą. Už pirmąją parodą Jonavoje įamžintas Jonavos vaikų kelionių akimirkas, emocijas bei įspūdžius. Menininkė pasveikino ir savivaldybės vardu įteikė dovaną Jonavos rajono mero pavaduotojas Remigijus Osauskas, sveikino draugai ir kolegos. Jonavos Janinos Miščiukaitės meno mokykla padovanojo visiems muzikinę kelionę po pasaulį. Jonavos keliautojų klubo vedlys, įkūrėjas ir keliautojas Vydas Verbilis papasakoja apie klubo veiklą, tikslus bei uždavinius. Atvykęs čia į Jonavą pastebėjau, kad tikrai tų keliautojų labai daug, bet kažkaip tai mes apie juos nieko nežinom. Ir idėja buvo tokia, būtent, kad dažniau suburti ir vis dėlto pasidalinti savo įspūdžiais bent jau per metus. Pas mumis keliautojus arba tos nuo rusiškų laikų turistų sportinius, tai buvo toks veiksmas, kada reikėjo daryti ataskaitas būtinas. Tai būtent, sakykime, čia kaip ataskaita ir parodyti, kad iš tikrųjų yra labai nuostabių vietų čia visiškai netoli ir kuriomis tiesiog mes keliaujam. O pradedant nuo viso kaip tai šitą kaip ir paroda, paminėjo, kad 11 metais visas vedlys kilo nuo neformalaus švietimo turistų būrelio Jonavos Jeronimo Ralio gimnazijoje. Mokinukų subūrėm ir prasidėjo jis toks veiksmas su vaikais. Šiai dienai tai yra jau juridinį statusą turinti įmonė, asociacija, būtent jūs pavadinimą ir matote. Bet ten šalia tas mazgas, kur yra, tai čia būtent vedlys mazgas, bet kuris alpinistas, turistas tai žino ir iš tikrųjų pats pavadinimas yra gimęs nuo šito mazgo. Pats paprasčiausias mazgas, nuo kurio aš pradedu mokinti vaikus.
Tai va, tai asociacija Vedlys įsikūrė su 4 steigėjais, 2 iš jų mokytojai, vienas būsimas biologas ir aš inžinierius esu, tai va tokie 4 žmonių keliautojų kompanija sugalvojo įkurti, kad toliau tęsti vat, ir tos jaunimo pritrauktų daugiau į šitą visą veiklą. Vėliau kelionių įspūdžiai su jonaviečiais dalinosi Jonavos keliautojų klubo Vedlys įkūrėjas ir keliautojas Vydas Virbylis, vicemeras Remigijus Osauskas, alpinistas Julius Survila. Paroda Jaunimas keliaujantis po Saulę Lietuvos veiks iki gruodžio 12 dienos. Gruodžio 3 dieną Jonavoje paskelbti ir apdovanoti geriausi moksleiviai. Renginio metu Bravo mokiniai įteikta 10 nominacijų. Šis renginys skirtas apdovanoti pačius šmaikščiausius, protingiausius, meniškiausius, stilingiausius, sportiškiausius, žvaigždiškiausius, geriausius paneles bei mokytojus. Bravo mokiniai tai jau tradicija tapęs renginys, kurio metu yra vertinami ir apdovanojami 9-12 klasių miesto ir rajono moksleiviai ir mokytojai. Iš miesto mokyklų visuotinių balsavimų buvo išrinkti patys geriausi net 10 kategorijų. Bravo moksliukas, bravo šmaikštuolis, bravo žvaigždė, bravo raumenukas, meniškiausias, stileiva, porelė, geriausias mokytojas, stilingiausias mokytojas ir griežčiausias mokytojas. Visi išrinktieji scenoje turėjo atlikti tam tikras užduotis bei įrodyti, kad jie iš tikrųjų nusipelnė nominacijos vardo. Apdovanojimai, sveikinimai, gausios aplodismentai ir moksleivių atlikėjų kūriniai skambėjo Jonavos kultūros centro didžiojoje salėje. Jonavos sąjūdžio aikštė įžiebta kalėdinė miesto eglė, paskelbtas gerumo renginių maratonas. Čia vaikystė. Kiekvienas ją turėjome, ją džiaugiamės. Renginį vedė fėja Angelas, Ernesta Legienė ir Jūratė Martinaitytė, mergaitė svajojanti apie mažą šuniuką. Kalėdų laukimo pradžią paskelbė angelai. Taip gausiai šiemet susirinkusiems jonaviečiams dainavo vaikų kolektyvai Nuo Do iki Do, Šuldų Buldų, Grupė Dar ir atlikėjai Virginija Verikienė, Arvydas Vilčinskas, Ligitas Kernagis su dukrele Šarlotė. Esi mana maža viltis, tai būk ir mūsų ateitis, jei bus bėda, įveiksime kartu ją. Širdis šalia kitos širdies, padėk į ranką ant peties ir vėl kartosim tyliai. Alleluja, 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 Gerų ateinančių metų linkėjo rajono meras Mindaugas Sinkevičius. Jis ragino visus tikėti stebuklais. Labą vakarą. Pirmiausia, aš iš tikrųjų turbūt, kad nestebukladarys, juolab, kad palyginus su jumis tokiais baltais ir gražiais angelais, esu visas juodas. Žinau, kad stebuklus, matyt, kad kuriam mes patys kiekvienas, o Kalėdų senelio darbas yra dovanoti mums gražias dovanėles ir dėti jas po eglute. Bet stebuklais tikėti verta ir aš tikrai visiems ir mergaitai, kuri šiek tiek jau paaugus, ir jums visiems linkiu tikėti stebuklais, gyventi atvira širdimi, dalintis džiaugsmu, laime, nerūpestingų gyvenimu, kiekvienas kasdieną. Ir kad tie stebuklai pildytųsi, kad jie užpildytų mūsų širdis ir protus, matyt, kad reikia tarti tos burtažodžius, kuriuos sugalvojo mergaitė. Tikėkime, kad ir eglutė įsižiebs. Tai turbūt pasitreniruosim. Ir ar pamenat burtažodį? Mergaitė pasakys. Kalėdekšt, kalėdekšt. Man tikrai pasiseks. Pabandom vieną kartą ir tada jau bandysim. Kalėdekšt, kalėdekšt, man tikrai pasiseks. Dar kartelį. Na ir dabar pabandom
Labai garsiai. Labai garsiai, kad visi išgirstų. Kalėdekšt, kalėdekšt, man tikrai pasiseks. Pasiseks. Pasiseks labai. Kurgi ta mūsų eglutė? Paplokim, kažkur jinai. Baltas sniegas, baltas kelias, kvepia medžiai svajomis, stebuklingai kalba baltas miškas, per kalėdas su mumis. Visų mylimas ir laukiamas Kalėdų senelis išpildė mergaitės svajonę bei pasveikino Jonavą su gražiu šventiniu laikotarpiu. Na va, mažoji mergaitė, tu taip norėjai šuniuko ir štai tau mažas baltas gražus šunytis. Rūpinkis juo ir saugo gerai. Labas, Jonava! Ar laukėte manęs? Vaikai, palaukite. Dar kartelį, kaip laukėte? O ar tėveliai laukia? Labai gerai. Aikštėje vyko šventinė prekyba, smaližiams netrūko įvairių skanėstų, imberinių sausainių, meduolių, naminių sūrių, spalvingų saldainių ir pyragaičių, eglės įžiebimo ceremonija, spalvingi šventiniai fejerverkai, graži koncertinė programa. Tai prasidėjo gerumo renginių maratonas, kuris tęsis iki pat naujųjų metų. Ir tampa jaukus, nejaukus kambarys, stebuklinga naktis. Sapnas ateis nelauktai, rodos jau elniai skrenda dangui. Bėgu prie lango, kas tai? Ar sninga kalėdos, ar tu jas matai? Žvaigždutės spindėjo aukštai, žiūrėti ilgai pavargau. O žvaigždės pasakė, kalėdos ne tai, kalėdos ne tai. Ta vakarą aš supratau, kalėdos ne juokas ir net ne žaismai, suvirpa širdelė giliai. Kalėdos tai mūsų gerieji darbai. Svinga kalėdos.
Šią darbo savaitę vainikavo ypatingas gerumo, labdaros ir paramos fondo Gerumo sparnai jubiliejinis koncertas, skirtas mažajam jonaviečiui Arnukui paremti. Berniukas neturi dešinės rankos dilbio ir plaštakos. Dabar kviečiame pasižiūrėti koncerto fragmentus, o visą renginio transliaciją matysite po savaitės, gruodžio 12 dieną, 20:35 minutės. Ir lankė tamsu, baltas sapnas nusileis, miegok. Ir nepabusk, jis minkšta ranka, tyliai pasibels į namų duris ir apklaus tave savo šiluma. Vasara primins, kaip pasaulį tą pievą, vėjas praeidė. Kaip banga nuplauna smėlį nuo tavo rankų. Tyliai užmerk akis, lekia sapnai su balta banga, beldžias kažkas į duris, tai pas tave. Tyliai užmerk akis, lekia sapnai su balta banga, beldžias kažkas į duris, tai pas tave. Nebeklausk, kur dingsta pievas, jie seniai užkloja sniegas. Nebeklausk, ar sapnai šalta, einant pas tave. Miega vėjas jau ir baltas snaigės, ir kažkur sustoja laikas. Užsimerk ir šitas sapnas, vasara primins, kaip pasaulį tą pievą, vėjas praeidė, dabino galvą vėliavais. Ir kaip banga nuplauna smėlį nuo tavo rankų. Tyliai užmerk akis, lekia sapnai su balta banga, beldžias kažkas į duris, tai pas tave. Tyliai užmerk akis, lekia sapnai su balta banga, beldžias kažkas į duris, tai pas tave. Atvertijas, užmerk akis ir lauk. Užmerk akis, lekia sapnai su balta banga, beldžias kažkas į duris, tai pas tave. Tyliai užmerk akis, lekia sapnai su balta banga, beldžias kažkas į duris, tai pas tave. Kiss.
pinigai. Kviečiu visus tylos minute pagerbti išėjusius vaikus. Saugok brangiausią širdies turto gerumą. Išmok duoti be dvejonių. Prarasti be liūdesio. Imti be godulio. Georges Sand. Labas vakaras. Sveiki, ačiū. Kai mes darome kažką kitiems iš širdies, nesitikėdami padėkos, kai kas tai užrašo į likimo knygą ir siunčia mums laimę ir dar daugiau gerumo, kad galėtume jo duoti kitiems. Tas, kuris padėjo bent vienam vieninteliam žmogui, žino, koks tai jausmas, nėra net žodžių jam apibūdinti. Neprašykime geresnio gyvenimo ir likimo. Prašykime, kad būtume geresni. Ir dalinkimės gerumu, jis nieko nekainuoja. Dovanokim šypseną tam, kuris jos niekad neturėjo. Atraskime šaltinį ir atgaivinkime tą, kuris yra nukritęs į žemės dulkes. Paimkime ašarą ir padėkime ant veido tam, kuris niekada neverkia. Paimkime drąsą ir įdėkime į tą sielą, kuri nemoka kovoti. Pasidalinkime gerumu su tuo, kuris nemoka daryti gero. Ir nelaukime padėkos. Pamojuokite man, ar jūs sužaukite. Na, itališkai mes nemokam, bet mes puikiai kalbame lietuviškai. Ar ne? Na, ar gali mūsų šviesos operatorius jums daugiau šviesos salėje? Va! Na, ir pamojuokite man visi! Va! Gerai, ištraukiam inkarus ir visi atsistojame, kadangi jau ilgai sėdime, atsistojame. Pradedame nuo pirmos eilės, stojamės visi. Va, kokie dideli. Ir pamojuokime savo draugams, apsisukime visiems, pamojuokime. Taip. Muzika garsiau, mes mojuojame stipriau. Vieną ranką, kitą ranką. Labai gerai. Ir dabar visi mokame trypt sniegą, ar ne? Ir patrypkime taip stipriai visas grindis, kad visi mus girdėtų. Labai gerai. Gerai, galime prisėsti ir uždėkime savo kairėje ranką ant savo kairės ausies. Visi uždėjo? Ar visi? Labai gerai. Ir dabar pamasažuokime, pasukime ją rutuliukais. Pasukime, kaip ausis mūsų masažuojas. Gerai, keičiam ranką, dedam dešinę ranką ant nosies. Ir pamasažuokime nosį. Na, kaip masažuojame nosytę savo. Va, kaip masažuojame. Labai gražiai masažuojate ir dabar man reikėtų vienos merginos, mergaitės. Ar gali ateiti mergaitė viena? Viena mergaitė savanorė visiškai. Na? Va, atbėga viena, ateik. Ateik, paplokime, palaikykime. Na, ateik. Na ir kokiu vardu? Paplokime dar kartą mūsų mažai Patricijai. Patricija, ne? Tu esi labai graži mergaitė. Pasakyk, kaip reikia būti tokiai gražiai ir gerai? Ką reikia daryti? Reikia klausyti mamų. Mamų klausyti? Paplokime mamoms. O tėčių? Ir tėčių reikia klausyti. Reikia klausyti visų, ar ne? O ar tu moki mums pasakyti kokį gražą eilėraštuką, ką? Na, pasakyk. Pirmas ženklas, pirmas tonas, duoda mums šviesa geltona, o raudona, kaip galvojat, skelbia mirtiną pavojų, lyja sninga, blogas oras, mirkčioja mums piešia poras, jeigu mirksi žalias, eiki drąsiai, laisvas kelias. Paplokime mūsų mažai Patricijai, kad tikra šaunuolė. Štai tu nusipelnei tikrai skanaus saldainiuko. Prašau.
Tai ačiū ir tėveliams, kad augina štai šią nuostabią mažytę Patriciją, kuri taip gražiai deklamuoja. Ir visiems linkiu gero vakaro ir visi garsiai pasakysiu 3-4 sušunkam kalėdos. 3-4. Garsiau. Iš visos energijos. Šaunuoliai, paplokime savo. Šaunuoliai, iki susitikimo. Toliau informacijoje apie orus, apie šiek tiek atslūgusį šaltuką. O aš su jumis atsisveikinu iki sekančių susitikimų.